Berlynas aukštyn kojom drypso, o menuo senas idiotas elektros vėlą pažabotą šypso. Gatvėje medžiai apkarpyti, nežino, ar jums sprogt ar ne. Tik tai už lango vazone, svaigių skanių kvapų pilni, narcizai pradeda šaipytis, lik vaikas alkanas sapne. Žvėryne miega krokodilai, liūtai, beždžionės ir gyvatės. Šalia žvėryno savo vilai jau rengęs gulta aristokratės, juk metas jau nakties antra. Tramvajai ir automobiliai pabaigė gatvės kadrilį, seniai po urvus įsislapstė, pralengdami kuris katra. Jau vietoms merkė elektra, pakilo menuo dar aukščiau, įkliuvęs tarp bažnyčios bokšto, pakreipė savo snukį plokštą, jis įsižiojo dar plačiau ir atsiduso, pūstelėjo. Ir šiltos rovės minkšto vėjo užlėjo knarkinti Berlyną. Mėgino mėno į žvėlyną, bet staiga prostiklus pamatęs, kaip rėdos aristokratės, parauda senis už bokštų, užrito savo veidą plokštų.